nieks nesikuria. Ir atidaviau savo paskutinius grynus eurus. What the fuck, Zen? What the fuck? Naujoji diena ir šiandien einam susitvarkyti su skuteriais, nes mūsų vienas iš skuterių, kurį vairavo Justinas, nebeveikė vakar, užgesom naktį. O Antanas skundėsi, kad jo šūdinas, pasirodo mano pats šūdiniausias. Ir dabar vakar susirašėm naktį su savininku, sakė, aš atvažiuosiu, pasižiūrėsiu, ar didelė problema. Jeigu didelė, atvešiu kitą. Ne, nedidelė, neužsikūrė. Hello. Jumbo. Jumbo. Which one? This one or this one? This one. No, this one. This one is bad. Yeah. This is not working. Yes. Yeah. You see? Ah. And it has problems with lamp. Pagaliau gražu turėsi, kaip ir aš, juodą. Bet jis buvo nustebęs, kad tavo veikia. Jo. O dieve, dar vienas nesikūrintis. Yeah, I think it's stuck. It's stuck now? Yeah, okay? Yeah. But if we have a, like a problem, we can call you? Call me. Kaip sakoma, bėda po vieną nevaikšto. Pirdą jau susitvarkėm, bet mūsų kambaryje dingo vanduo. Ir tiesiog nebeveikia nei dušas, nei kriauklė, nei tūlikas. Bet yra sprendimas, lauke čia yra lauko dušas. Šiandien maudysimės taip. Nėra kambarį vandens, ne problema Zanzibare. Na kągi, antroji diena su pirdom Afrikoje. Tik užsipylėm kūro ir jam vėl nebeužsikūrė mocas. Vėl šakės? Vėl šakės? Nieks nesikūrė. If we have a, like a problem, we can call you? Call me. Vėl nebekelia. The one who is not working is a battery. And I don't know. Why it's not working? Just fill up fully. Put the new battery. Wait a minute. Dabar turėsi pirdą be vieno veidrodėlio. Tik dabar pamačiau, bliam. Turn off? Okay. Hello. Sure. Okay. I want to see your driving lesson. Yeah. Policijos pareigūnai paprašė mūsų dokumentų ir liepė išjungti kamerą. Dar kartą nuskausmino mus mentai ir dabar bairis yra tame. Bairis tame, kad sako, čia 30 greitis, nors normalus kelias mūsų stabdė ir atidaviau savo paskutinius grynus eurus. Tipo, kad mes važiavom daugiau nei leistina, ten galima tik 30. Įrodymų nėra, aišku, nieks netikrina, pamatė baltą žmogų ir iš karto. Bet jie jau rašo, žinai, baudą ant lapuko. Bet tik išjungiam kamerą, kas buvo? Jo, jau mum iškart sako, jum čia rytoj į teismą reikės ateit, 75 dolcai kiekvienam. Ir paprašė, kad išjungčiau kamerą, nes iš pradžių tai buvau įjungęs ir tada sako, iškart pasikeitė. Okei, žiūrėk, mes galim nerašyt. Davai po 50 eurų. Po 50 kiekvienas, davai. Duokit po pem ir viskas tvarkoj. Sakom, ne, davai, kažkaip, davai, susitariam. Ir Justinas tiesiog jau kiša. Nuėjau prie maškės, rodau, žiūrėk, sakau, va, tuščia, rodau, tuščia piniginė, sakau, va, paskutiniai pinigai, pasimk, sakau. 50 eurų padavė, už abudu, sako, baus, 50 eurų, sako, na gerai, varykite šią, mes draugai, jau kiša tą ranką, tipo, o, ačiū labai. Man tai pikta, kad jie pabaigoje net patys jau susijuokė iš savo išsikalinėjimą, blamba, negražu, turėtų būti svetingas tiek šitas šalis turistam, o kiekvienam
žingsnį, kad tik apgaut, kad tik pasipelnyti, kiekvieną centą išgręžti, nu fu, fu, iš tikrųjų. Jo, šitas tai labai išlikštų. Nu, žodžiu, važiuojam toliau, pusę kelio nuvažiavom. Gal dar kam nors susimokėsim kitoj pusėj kelio, žiūrim. Palauk, tai aš tau dabar skoloju, esu 2-5 eurus atiduosiu šilingais. 1, 2, 3, 4, 40, 1000. Ir va, 45 tūkstančiai. Šiaip buvo kem 6, bet kadangi aš mažai turiu, o kaip sakoma, kai nieko neturi, tai ir nereikia nieko. Na ir kai atrodo, jog viskas, kas blogiausia, jau praeitie, nutiko tai. What the fuck, seni? What the fuck? Seni, pirmas kritimas. Nu, tai veidrodėlį antrą? Ant stafį, tiesiog stafio per tą ir mes. Eik tu, na. Eik tu, na. Blemba. Rankos dreba. Nu ką, nu, važiavau, buvo kalniukas padarytas tas, kaip jie čia tyčia padaro jų, ir stabdžiau prieš tą kalniuką, o ten buvo žvyras. Tai ant to žvyro užmetė bestabdant, pradėjau slysti į šoną ir galvoju, dabar jau skrendam. Nu ką, tavo pirda nebeturi abiejų veidrodėlių. O kam jų reikia? Šiandien, man atrodo, yra nesėkmingiausia diena čia Zanzibare. O jau atrodė, turėjom visas nesėkmingiausias dienas, bet visada gali būti dar blogiau. Na kągi, dar vienas sustabdymas ir šį kart jau ne dėl greičio prisikniso, bet prisikniso, nes ale vat rodė ranką jisai, o aš neparodžiau posūkio. Aš sakau, man neveikia posūkį, nes pas mane tikrai neveikia jie ir aš negaliu parodyti posūkio. Tai norėjo man išrašyti baudą dabar vat už tai, kad neparodžiau posūkio. Stop, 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 dar šitoj vietoj buvo momentas. Liepė išjungti kamerą, liepė viską ištrint, kas buvo prifilmuota. Ir man jisai sako, tu irgi nerodėjai posūkio, tada aš sakau, aš rodžiau posūkį. Įrodė, kad ne. Viskas. Tada dainelė jau keičiasi, kad dėl kitko pradėjo prisiknisinėti dėl veidrodėlių. Nu ir sako, mes išrašysim baudą, bet tu nunešk jam paduok tas, kuris davė. Sako, sakau, ne, ne. Nu, sakau, aš duosiu jum telefono numerį to, kuris man davė šitą motociklą, visiam ir rašykit baudą. Prie ko čia aš, sakau. Nu tai žodžiu, šiaip ne tai paleido, liepė ištrinti, aišku, visą medžiagą, ką filmavau su GoPro-škė. Bet matai, šį kartą aš negaliu patikėti. Mes truputį jau geriau nuo jų atsimušėm. Jau mes jiem kontrargumentas jau atsikniuso jie, nes čia jeigu gražiai su jais bandysi, tai neįmanoma. Tave ir melš. Nepaisant visų nesklandumų, mums pavyko pasiekti Džozani nacionalinį parką, kuriame gyvena vienintelis pasaulyje 4 pirštus turinčios beždžionės. You're our guide, yeah? Yeah, yes. Nice to meet you. What's your name? Adam. Turime gidą ir dabar eisim į šitą mišką pasižiūrėti visokiausių gyvūniukų, beždžionių ir ačiū Dievui su gidu. Viską paaiškins saugu. Welcome again in Džozani Choka Benistan Park. Einam Afrikos džiungliam. Nu, kas mūsų užklaus šį kartą? O čia tipo verta atvažiuot vien dėl to, nes šitam miške džiunglėse yra vienintelės tokios rūšies beždžionės. Something there in the wild, it's a reflection of me. Survival. Ant tiek gražu. Beždžionėlė tiesiog pietau. Eik su savo tiek arti. O, jau. Hello. O, žiūrėk. Eik su savo. Oh my god. Take me back to the jungle.
ištrūkę iš džiunglių, kol dar nesutemo, nusprendėme nuplauti visos dienos negandas ir aplankyti netoli džiunglių esantį išskirtinio grožio Padžia paplūdimį. Eik tu na! Eik tu namas! Oh my god! Bandau ir aš! Eik tu na! Oh my god! Seni, what the fuck? Ir mes esame pagaliau rojuje. Vėl šilta, gera. Vėl mėlynas vanduo. Jūs tik pasižiūrėkit, kaip gerai atrodo. Paparazzi, YouTube. Yeah. Listen, my friend. Yeah. I want to show you my police show, my friend. BBC, yeah? No, I don't need. You have a BBC? YouTube. Yeah. This is BBC London, yeah. Dabar matėt, ne, vat prisiso prie mūsų va šitie. Man dabar aiškina, kad aš negaliu ale čia filmuot, nes jie pasimatė kadres, susimokėk už tai. Neįmanoma niekur vaikščio čia, visur susimokėk. Aš net nebenoriu, atrodo, čia būt. Sukasi prie mūsų pirdu jau jie. Iš kur šitiek naglų? Susimokėk už tai, kad tu čia filmuoji. Ką? Varom atgal visu tuo keliuku, važiavom, kad išsimaudyt. Čia tiek tu sukasi ir kabinėjasi, kad neįmanoma, tai tiesiog varom kažkur kitur. Išvarėmės iš to paplūdimio. Tai negana to, iškart išvarius dar sustabdė policija. Negana to, vėl paprašė pinigų. Jam pasirodo, pasibaigė teisės. Ne, sako, tau teisės pasibaigė, parodžiau datai, kad iki 2-3 pirmų. Tada mūsų leidimai tipo netinka. Mano leidimo ten data kažkokia, sako, ištaisyta, tas netinka. Tada sako, tai gerai, žiūrėk, davai susimokėkit. Friendly tiesiog support. Tiesiog kaip dovaną duos. Tiesiog friendly support. Aš šiandien visą savo kešą išdalinau mentam. Aš realiai, va tai va, aš pats dar šiandien net nevalgiau. Jo. Ir tu, mes nevalgiam, mes tiesiog visiems dalinam pinigus. Ant kiek šitas Zanzibaras, šita sala yra graži ir nuostabi gamta, vandenynas, ir ant kiek yra šlykštų žmonės. Apsaugok Dieve baltus žmonės nuo šito rasizmo, ką čia tenka patirti. Nu jo, nes čia yra neįmanoma, ta prasme, tu negali nueiti niekur. Aš kažkaip galvau, kad Zanzibaras sala yra turistinė ir čia tikrai nebūna tokių nesąmonių. Jeigu tu būni viešbučio teritorijoje, tai niekas prie tavęs neprisiknis, viskas yra ramu, saugu ir taip toliau. Ir gražu. Bet jeigu tu išvažiuoji vat, į kaimus, į kitus miestelius, viskas, tau yra šakės. Nenoriu skleisti negatyvo ir apkalbinėti, bet pasibėdavojom ir noriu parodyti tiesą, tokią kaip yra. Ne tik tais gražus paveikslėliai, kuriuos matot internete. O, dar suimkit mušį. Na ir jau su temo užsipylėme kūro ir lyti pradėjo. Važiuosim 2 valandas per lietų. Tokia višnaitė ant torto. Viskas. Labai temsta čia labai greitai. Bandom greičiau važiuot. Nepaskubinsim. 2 valandos. Šiandien yra tiesiog sėkmingiausia diena pasaulyje. Pumpau greitai į geriausią šito viešbučio kambarį. Niekada nebuvau taip arti delfinų. O čia tai įdomu. Ai va.